aukšta klasė. Sveiki, čia aukšta klasė. Jie kaip ant delno. Žinome, ką valgė, kur atostogavo, ką nusipirko. Su kuo susitiko, kur linksminosi, ką pakomentavo. Atrodo, kad dešimtys paparacijų ir žurnalistų renka kiekvieną jų gyvenimo trupinį ir jiems nėra nieko svarbiau nei sužinoti ir išalkusiems skaitytojams pranešti ką tik aukštos klasės žmogaus įsigyto aukštos klasės žiurkėno vardą. Tačiau yra ir kita pusė. Anapus kompiuterio ekrano žymų žmonės dieną naktį pluša, kad galėtų patenkinti paskalų troškulį. Ruošia pranešimus spaudai, glostosi su žurnalistėmis, taikosi nusifotografuoti madingame vakarėlyje. Susispiečia į žvaigždžių ratus Facebook'e ir reiškia nuomonę apie aktualijas bei laido kandžius komentarus oponuojantiems ar kitokį muzikos stilių grojantiems. O paskui vėl skaičiuoja paminėjimų žiniasklaidoje. Kaip išlaikyti žiniasklaidos dėmesį? Ar reikia talento, ar užtenka skandalų? Ar reikia radikaliai kalbėti ir stengtis visiems įtikti? Ką darytų mūsų pašnekovas, jei neturėtų nei balso, nei klausos, nei išvaizdos? Šiandien kalbame su žmogumi, kuriam nereikia pigių triukų, Vaidu Baumila. Labą dieną. Labą dieną, malonu. Sveikas, Vaida. Sveiki. Vaidai, jeigu, iš tikrųjų, jeigu neturėtum nei balso, nei klausos, nei išvaizdos ir norėtum būti populiarus, ką darytum? Aš neįsivaizduoju. Tikriausiai nelyšiu ten, kur man ne vieta. O galima tokiem be jokių duomenų patapti populiariais? Tai jūs patys matot, kad galima. Lietuvoje, ne tik Lietuvoje, ir užsienio pavyzdžiai mums puikiai parodo, kad galima iš vis nieko neveikiant gyvenime, absoliučiai nieko neveikiant ir už nieką nenusipelniusi būt, bet būt pripažintam kažkodėl tai. Ar tai tavo tėvai yra kažkas tai, ar buvo kažkas tai, ar tai būtų O.J. Simpsono advokatas ir jo šeimyną Kardashians, ar tai būtų Paris Hilton, žodžiu, viešbučių buvęs vadovas, kuris perleido savo turtą savo dukroms. Bet šitie tai dar bent moka padoriai maivytis ir pinigų turi. Bet Vaida, iš tikrųjų, aš šiandien ir anonsuvau laidą, tu esi ne iš tų žmonių, kuriuos galima būtų pavadinti, na, tais, kurie dirbtinai siekia dėmesio kažkokio ir taip toliau. Jūsų tarpe talentingų, bet matomų žmonių yra kalbos apie tuos, kurie yra netalentingi, bet kažkodėl matomi. Ką jūs kalbate? Mes, ką žinau, pasijuokėm iš to ir šiaip sutartinai kažkaip tai galbūt sakome, kad nederėtų jų minėti ir nederėtų apie juos kalbėti, bet kartais, na, prasprūsta kažkokie tai komentarai. Vienok aš pats sakiau, kad apie vieną asmenybę tikriausiai niekada gyvenime nieko nekalbėsiu, nes papulsiu į kažkokie tai sūkuri apkalbų ir komentarų ir staiga, žodžiu, išsprūda. Būna, aišku, emocinis kažkoks tai įsivėlimas ir kažkokios emocijos sukilusios ir išsprūsta, jo. Bet ką žinau. Kaip jūs aiškinate tuos vat, atsiradimus žmonių žiniasklaidoje, kurie, kaip mes sakėme, kaip sakė Mindaugas, neturi nei balso, nei talento, nei nieko ir jie staiga atsiranda. Čia kieno problema yra? Man atrodo, kad problema yra tiek žmonių, kurie eskaluoja ir deda juos ant piedestalo. Kitaip sakant, žiniasklaida, tiek ir media, nepabijokime iš tų žodžių. Tiek ir žiniasklaida, tiek medija, bet tiek ir tie patys žmonės, kurie seka, na, tas tuštybių persismelkusias personas. Bet pačiam nekilo noras, pavyzdžiui, naudoti tuos triukus, sakykime, negana to prie talento, prie gebėjimo dainuoti, elgti scenoje, dar panaudoti krūvą tų triukų įvairiausių, kurie galėtų dar labiau ten sakyti. Tai ką žinau, paskutinis mano toksai iššokimas internete gali būti pavadintas triuku, bet aš niekada neprašiau, kad mane spausdintų kažkas tai, ir mane kažkas tai apie mane rašytų. Aš tai galbūt daugiau darau savo gerbėjams, savo, na, fanams, jeigu dar belikę po paskutinių kažkokių tai pasisakymų. Ne, aš tikiu, kad likę ir... Neskambinė prodiuseris, kas pas tave miega šią naktį, reiškia, yra tokia. Ne, aš niekada to apie tai nekalbėjau ir žurnalistai tikriausiai pakankamai respektabiliai todėl ir žiūri kai kurios atlikėjus, kai kurios, na, žymesnius ten žmonės, kurie pasirodo žiniasklaidoje per televizorių ir panašiai, respektabiliai žiūri į to žmonės, kurie galbūt yra savo vietoje, per daug neįsišoka ir žino apie ką kalba, kada kalba ir kodėl kalba. Vėlgi, aš tai sakyčiau, kad
aš jaučiu iš žiniasklaidos tokį kaip ir sarkastišką, vėlgi ironišką prieimą prie tų žvaigždučių, kurios, na, nori pasirodyti, pasimaivyti, atverti krūtines, užpaklius ir parodyti tai viešai, o po to kitą dieną kalbėti. Tyliai šaiposi, ar žiniasklaida prunkščiai į kumštelį? Aš manau, kad žiniasklaidoje įsėdi pakankamai protingos galvos, kurios žino, kad kaip persinti visuomenė ir švarka, ne? Kad jos sulauks dėmesio, taip, ir jos tiesiog pakankamai ironiškai į visą tai žiūri, ir netgi galima iš antraščių kažkokiu tai nuspręsti, vėl susprogdino seksualumo bombą ir įdeda mergaitę, kuri ten prie balto tilto deginasi. Nu, tai aišku, kad protingas žmogus, galvotas žmogus, jis tai visą tai pažvelgs kaip į kažkokį tai, na, sarkastišką bairvę, o komentaruose jau žmonės užgrįna pinigą, tu jauti, kad tai kokia čia seksualumo bomba, kad čia nesąmonė. Ir aš galėčiau tai. Bet, na, vis tiek reikia padėti mūsų klausytojams, tiems, kurie nori būti populiariais ir žinomais. Jeigu tau parašytų kokia nors pusę serė, pavyzdžiui, iš kaimo ir norėtų sakytų, žinai ką, Vaidai, man ką tik sukako 18 metų, turiu visus duomenys būti populiari. 18 jau viskas. Na, 14, dar ne vėlu startuoti 14 metų, turiu visus duomenys būti populiariai. Ką sakytum, nuo ko pradėti? Tik mums čia nereikia aiškinti, kad vys tik talentą, ten mokykis dainuoti. Ką, žinau, ne, na tai... Merginų grupę kur reikia? Aš visą laiką sakiau, kad nesvarbu, kokioj tu profesijoj esi, ar tu radio laidų vedėjas, ar tu esi atlikėjas, dainininkas, aktorius, ar tu esi advokatas. Informacija apie tavo gerus darbus pereina iš lūpų į lūpas, iš ausų į ausis. Ir jeigu tu dirbi gerai, ir jeigu tu iš tiesų dirbi gerai, tau mokami yra už tai pinigai. Nu, 16 metų dar kol kas nėra kuo pasigirt, ką gerai dirbi. Nu, tikrai taip, bet 16 metų tu gali pradėti mąstyti apie tai. Tu dar 16 metų gyveni vis tik iš tėvų kišenės, nors aš atsimenu, kad nuo 17 jau pradėjau dirbti padavėjo darbą. Bet iš esmės 16 metų tu gali pradėti mąstyti apie tai, kokius pinigus generuos tavo įdėtas darbas į save. Tai vėlgi... Minėjai, kad, na, tos pačius ten kokie O.J. Simpsono advokatas, ar Paris Hilton, arba ten kokia dukra ar sūnus garsių tėvų. Tai titulas yra svarbu, ar ne? Na, žiniasklaidoje reikia... Man atrodo, kad vienas iš svarbesnių dalykų tikrai yra titulas. Ypatingai, na, pastebima yra tai žiniasklaidoje, kenotų sūnus, kenotų vaikas, kas tavo senelė. O kaip tau atrodo toks titulas pramogų pasaulio atstovas? Pramogų pasaulio atstovas. Nu, vat nežinau. Aš vieną pramogų pasaulio atstovą, gal nebūtų pramogų, nebūtinai pramogų pasaulio atstovą pažįstu, kuris vaikšto į klubus su arbatos podėliu. Ir... Čia apie Raigardą? Aš nesu pramogus. Tai va, ir ar tu pavadinsi tai pramogų? Man, tai šitas žmogus, tada labiau pramogų pasaulio atstovas, kuris gali ateiti taip ir pasakyti visiems į veidų, sakyti, kad aš atinu čia ir su arbatos podėliu. Ir aš jam daugiau atiduosiu pagarbos, negu tas, kuris šiaip vaikšto į vakarėlius ir vadina save pramogų pasaulio atstovas. Bet vis tiek, tapti žinomu žmogum Lietuvoje yra sunkus darbas. Ar iš tikrųjų vienas dalykas yra tapti, o kitas dalykas išlaikyti tą populiarumą, ar ne? Pats, vat, kai galvoji, aš sėkiau tavo šiek tiek biografiją, istoriją, netgi tada, kai jau buvai pakankamai žinomas dainininkas, tu apsigyvenai laive kruizinime, dirbai ten su siubojančiam grindim ir visai kita. Ir tai čia, ar dėl to, kad norėjai pamatyti pasaulį, ar vis dėl to taip reikia išgyventi šiais laikais? Be abejo, kad norėjau pamatyti pasaulį, bet kai tau pasako, kad už mėnesio darbą tu gausi virš 5 000 dolerių ir tu vaidini vėlgi teatre, kuris talpina 800 žmonių su vyriausiais balkonais, sena su slankiančiom ten grindim, besikeičiančia scenografija įvairiausia, su liftais ir panašiai. Tai kažkaip neatsisakai dirbti tokio pobūdžio darbo. Be abejo, 8 mėnesiai jūroje, jo, yra ką veikti. Na, bet tam laive, tai aš įsivaizduoju, žmonės, na, atpažindavo, ar ne? Ten gali tapti žvaigždė pirmą vakarą. Galima sakyti ir taip, kad tu jau užsitarnauji tokį kaip ir... Fotografuotis prašydavo kartu. Na, mes buvome kaip
kaip čia... Mes buvome keturi pagrindiniai to laivo dainininkai. Tai jeigu mes jau pasirodydavome kažkur tai laivo kazino praeidavom ar dar kažkur, aišku, kad buvo tas toksai kažkoks tai dėmė, o čia yra tie laivo dainininkai, o čia tie... Gerai, o tai didesnė žvaigždė buvai tame laive ar čia Lietuvoje? Nežinau net kaip sulygint ar... Čia geras klausimas, į kurį aš tikriausiai norėčiau visų pirma pafilosofuot, kas ten yra, kas yra žvaigždė ir kas yra žinomo žmogus. Aš tai galvoju, kad aš esu ypatingai dabar po paskutinių įvykių Eurovizijoje, dar kažkai, mano galbūt ta žinomumo kartelė tikrai, nenoriu pasirodyti per daug kuklus ar dar kažką, tikrai neveidmainiauju. Taip, ta žinomumo kartelė jinai yra kažkokia tai pakilus ir be abejo, kad to žinomumu reikia naudotis, bet naudotis, na... Protingai. O Vaidai, vis dėlto, kaip iš tikrųjų mes, kai kartais matom publikacijas apie kokias nors žvaigždės, žvaigždutės, ten dažnai būna bandymas pasigirti savo honorarais. Mm-hmm. Ir akivaizdu, kad tie honorarai yra, nėra tikrai tokie, apie kokius jie patys apie save kalba. Taip. Kodėl tai daro žvaigždės, sakydamos, kad tu žinai, aš uždirbu čia, ar jie mano, kad nesužinos, sakykime, organizatoriai renginių, kiek jie uždirba, kiek jų tarsakė. Šitos laidos klausosi taip pat mokesčių inspekcija. Aš tai neturiu ko slėpti, nes visgi bandau netgi specialiai kartais laužti, kad man mokėtų pinigus tam, kad aš tos 20% galėčiau atiduoti valstybė, nes vis tik aš noriu gyventi ir savam nusipirktam kažkokiam tai būstai ir panašiai. Tai tu negali, kaip sakant, apgaudinėti čia. Bet aš nežinau, kodėl žmonės giriasi savo uždirbamais pinigais. Mūsuose, mano baumilų šeimoje, tai mes buvome vaikai auginami taip, kad apie pinigus kitų geriau neklausti, neklausinėti. Tai čia... Bet dažnai prasilenkia su tikrove. Na, rinka, taigi jūs vis tiek žinot, kaip mes žinome žurnalistai, kiek prodiuseriai moka laidų vedėjams, kokios yra kainos irgi. Tai ir atlikėjai turbūt žino, kiek už vieną kitą koncertą, kokios klasės atlikėjas gal. Be abejo, tie atlyginimai, jie nėra tikrai kažkokie tai maži, jie nėra maži atlyginimai, ypatingai, jeigu tu esi, kaip čia dabar reikėtų skirstyti tas klases, A klasės atlikėjas, ar ne, jeigu tu esi, kaip yra A klasės filmai, B klasės filmai, tai A klasės... Laidos A klasės. A klasės laidos apie klasę. Tai A klasės atlikėjai, man atrodo, jeigu jau taip skirstame, nu, uždirba tikrai, man atrodo, tikrai nemažai, o tie, kurie jau yra top, visiškai topė, tai tarkim, kažkur, kaip yra Gydris Dragūnas, kuris gali 18 tūkstančių žmonių surinkti į koncertą, kurie moka už bilietus, tai tie žmonės uždirba, na, ir dar daugiau pinigų, tai, na, pinigai tikrai yra, tikrai dideli, o tos žvaigždutės, apie kurias mes tikriausiai minim, pavadinkime jas kabutėse žvaigždutėmis, kurios iš savęs tikriausiai labiau apie save šneka, kaip apie žvaigždes, nei yra vadinamos žvaigždėmis. Ir kodėl jos giriasi tais nebūtais honorarais, aš nežinau, vėlgi tai tikriausiai yra... Savivertės, kažkas problemas su savivertė. Kažkokie tai kompleksai tikriausiai, nepasitenkinimas bet vis tiek šmežuoti dėmesio centre, vis tiek tu esi tas iš kuklesnių šmežuoti. Nu, nepasakai, pavyzdžiui, kaip sakykim, mikrofonu išsimušiai dantį. Nu, aš esu skaitęs apie vieną atlikėją, toks vat pasakas. Ne, bet tai yra, kad jeigu tai įvyko, jeigu tai yra for a fact, jeigu tai yra faktas, ir jeigu tu išsimušiai su mikrofonu dantį ir tas klausia, kas įvyko tame koncerte, ir tu pasakai, kad nu, išsimušiai su mikrofonu. Funny istorija, jokinga istorija. Tai gerai, tai tu papasakai, kad tu išsimušiai, bet jeigu tai yra sukurta, tam, kad paleistum žinutę kažkokią internetą, o tai yra dažniausiai, taip yra kurpiamos istorijos, kad atsirado kažkoks tai nežinomas atlikėjas, tarkim, ne, ir va dabar aš kaip prodiuseris, aš kaip vadybininkas to atlikėjo, aš su juo susitariu, sakau, kiekvieną savaitę mes turime paleisti po naujieną, taip, kad galvok istorijas arba daryk kokias nors nesąmonės, apie kurias galima būtų parašyti, kad tu pastoviai išmežuotum kažkokiose antraštėse, kad apie tave žmonės... Gerai, kurios temos gerai eina, pavyzdžiui, apie ką, kokias temas, vėlgi tai savo pusės ir iš kaimo patart. Pusės ir iš kaimo, moteriškose tikriausiai, iš moteriškosios pusės. Selfiai gerai eina? Tai gerai eina selfiai, tikriausiai, jo, selfiai tai yra pirmoje vietoje, jeigu ypatingai turi ką parodyti ir ko pasigirti. Arba žinai filtrus. Arba žinai gerus filtrus, kurie padaro tave dar labiau pasigiriančia kažkuo, tai
tie dalykai yra graipstomi kaip nežinau kas, ypatingai jeigu dar tavo vardas yra kažkiek tai labiau žinomesnis, tai Justinas Bieberis, kaip girdėjau neseniai, savo užpakalį įsimetė irgi į internetą. Žodžiu, na, nežinau, kam jam to reikia, nes jis ir taip yra žinomas žmogus, bet iš esmės jo, selfiai vėlgi sukurtos kažkokios tai istorijos, kalbėjimas apie tos pačius narkotikus, nors žmogus gyvenime galbūt ir narkotikų nėra vartojęs, bet jisai galbūt pasakys, kokią jisai turėjo sunkią vaikystę, paauglystę, kaip jisai buvo nugrimzdęs į alkoholio arba narkotikų liūną, jisai apie tai šnekės, nes tai jam padės susidirbti kažkokių tai balų visuomenėje, kuri galbūt žiūri į tą žmogų kaip truputį iš tokios vat, gailesčio pusės, nes Lietuvoje ypatingai mes pripratę tokį močiučių sindromą turėti. Ypatingai, aš šneku ir apie savąją močiutę, mes kartais padiskutuojam, na, no, jinai, aš sakau, na, bet kaip, taigi tas atlikėjas pastoviai skalbė skudurus viešai. Nu, taip, bet, na, jisgi toks vargš, dieve, man, nu, taip gaila to žmogaus, jam taip tokia vaikystė buvo negera. Nu, tai va, toksai močiučių sindromas, mes imame kažkokią, va, ir apie tą pačią personą, apie kurią čia, va, ir buvo visas skandaliukas, tai atrodo, kad vieną dieną, aš nežinau, kiek tai yra vyriška man apie tai šnekėti, nes daug kas mane apkaltino vyriškumo nebuvimu, bet aš nežinau, kiek yra moteriška vieną dieną mestis savo praktiškai plikos kurtinės ir nieko čia tokio, man plikos kurtinės ir pačiam kartais patinka pasižiūrėti, nesakau, kad esu maniakas, bet kitą dieną prie močiutės, tiksliau prie savo mamos kapo verkti ir sakyti, kad aš užaugau vieną. O kitą dieną vėl mesti savo užpakalį nuogą. Nu, tai man tai truputį yra veidmainystė. Tai reiškia, žodžiu, viskas veikia. Viskas veikia, viskas yra gerai. Mesk tu tik tai tas istorijas, apie tave rašys. Ir tai tikriausiai yra vėlgi kartu ir žiniasklaidos problema, ir kartu tų žmonių, kurie... O kodėl mes negirdėm iš tikrųjų tų, kad, sakykim, kad kokia žvaigždė, čia jau apie visus dabar jau. O aš net iš, nežinau, iš visų lygių atlikėjų žvaigždžių nesu girdėjęs, bent jau man nepasisekė gal išgirsti apie tai, kokią knygą perskaitė paskutinę, kokį spektaklį pasižiūrė, arba ten kokį nors papasakot siužetą, įvertinti režisieriaus darbą ir taip. Dėl to, kad tai yra neįdomu, dėl to, kad to neseka didžioji visuomenės dalis. Ir dėl to, na, baugu sakyti, bet ir apmaudu sakyti, tos apsišvietimo lygis, na, jis yra pakankamai žemas. Bet gal iš tikrųjų ne tik baugu sakyti, kiek iš tikrųjų taip ir yra, kad nėra nei knygų, nei spektaklių, nei nieko. Yra tų knygų ir yra tų spektaklių, išpirkami biletai. Vaipi, dabar turi unikalią galimybę visai Lietuvai pasakyti apie paskutinę perskaitytą knygą. Apie paskutinę, aš dabar ką skaitau, aš galėčiau pasakyti, aš skaitau Gladwell'o Tipping Point, atskaitos tašką apie reklamą. Nu, apie marketingą ir apie visuomenės tendencijas. Teko skaityti. Tai va, matot, yra žurnalistų, kurie to paklausė. Bet šitos temos toliau nevystikim, nes šiandien įdomu, išsijungs radiją iš karto žmonės. Šitą temą tikriausiai nebus įdomi, bet knyga, tai siūlau paskaityti visiems. Na, jis dar kitų yra parašęs, irgi labai labai gerų. Deividas Urgaliotas. Taip. Tai, na, žodžiu, tai tikrai nėra įdomu. Tai tikriausiai, dabar jau geltonosios spaudos tikriausiai nebėra, reikėtų sakyti kad tai kibernetinė skaitmeninė spauda gal labiau vyrauja pasaulyje, kuri yra pati populiariausia, nes jinai renka tos paspaudimus, vadinamus klikus, ir taip jie skaičiuoja, jiems nesvarbu, ar bus perskaitytas iki galo tas straipsnis. Čia į ausines kalba laidos redaktoriai, kad greičiau šitą temą Gladwell'o Tipping Point'o Davido Galioto baigtume, nes rizikuojam prarasti eterį. Aš noriu grįžti vis tik tai prie to. Tik nežinu radiju taip kalbėti. Noriu vis dėl to grįžti prie to. Pažintys ir romanai. Kiek šitą galima išnaudoti savo populiarinimui? Aš įsivaizduoju, kad ypatingai dažnai ir... Tai čia kuo daugiau, ar kuo giliau, ar kaip čia dabar daryti reikėtų? Kaip baigėsi suvokėte Euroviziją? Vis dėlto, papasakai. Kur link jūs einat su tuo, kuo giliau? Kaip baigėsi suvokėte Euroviziją? Mes esam... Arba su ta aktorė iš filmo Valentino. O, geras.
tarkim, jo, labai įdomu. Ten for real buvo, ar labai kaip? Įdomu, kai tave, nu, dabar einam ir paklausim kiekvieno Hollywood aktorio, ar jie aktoriaus, ar jie for real ir iš tiesų bendrauja su savo partneriam kine. Nežinau, tai kaip ten buvo? Tai buvo kaip, na, tu nusifilmuoji kine ir, ir automatiškai, kad tikriausiai kaip ir reikėtų logiškai išnekėti, tai yra gera filmo reklaminė kampanija. Netgi tada, kai aš pasakau, kad kai manęs, vat, aš ateinu į radiją reklamuoti savo filmo, kuriame aš vaidinu vaidmenį. Ir manęs sako, aha, klausia, tai jūs su Karina, ten Stungyte, turite meilės sceną, sekso sceną filme, o ar tik realiame gyvenime tarp jūsų nieko nevyksta? Ir tada tu mastai, kaip galbūt iš marketingo pusės, ir iš žinodamas, kaip žiniasklaida reaguoja, tai automatiškai tu gali rinkti žodžius ir gali protingai pamastyti, sakydamas... Palikti viltį. Na, palikti gyvenime kas nors palikti, vyksta. Palikti kažkokią tai intrigą, kažkokią tai viltį, sakyti, na, žinote, neaišku, čia bus filmavimai, dar nesibaigė, o kibirkštis tikrai yra kažkokia yra. Filmo tesinys laukia. Filmo tesinys, ne kibirkšties nebūtų ir tos tikriausiai meilės scenos pavykusios. Ir va, tu tai pasakai, bet kaip ir nepasakai, ar ne? Pasakai kažką, bet iš tikrųjų nieko nepasakai. Ir už to nieko yra užsikabinama. Ir, o jeigu pasakytum nieko, nieko nebus? Nu, jeigu, nu, vienareikšmiškai tau ir nesinori kaip kolegai įžeisti savo partnerės, o jai tikriausiai tuo pačiu nesinori įžeisti savo partnerį. Ir, nuvilti žiniasklaidos. O vienareikšmiškai mes su Karina ir jautėm simpatiją vienas kitam. Tai čia... O čia galima būtų dėti į antraštės rytojaus portalų. Vaidas Baumila pranešė Lietuvai apie tai, kad su Karina jautė simpatijas. Apie tesnį nutylį. Ir neaišku, kaip tas mano pasakymas, ką aš noriu pasakyti, kad mes jautėm simpatiją, tai aš tiek ir noriu pasakyti, kad mes jautėm simpatiją vienas kitam, bet nieko daugiau. Tai vat, ir vėl aš sugrįžtų antraštę, nes mačiau Kariną neseniai su draugu kažkokiu. Tai va, antraštę sugrįžtum. Pamėginkit suvirškinti šitą naujieną. Aukšta klasė. Sveiki, tęsiame laidą Aukšta klasė. Svečiuose Vaidas Baumila, kalbamės apie tai, kaip išlaikyti žiniasklaidos dėmesį. Pakalbėjome apie fasadinę žvaigždžių pusę. Kaip pritraukti žurnalistus, kaip mėgsti romanus, kaip palikti tam tikrą myslę. Tačiau už kiekvieno žvaigždiškumo dar slypi ir žmogus su savo nuomonėmis, su savo tam tikrų požiūriu į gyvenimą. Tinka Vaido paklausti apie tai, kai matai kažkokias aktualijas, na, ar tai būtų dvigubos V Lenkų pasuose klausimas, ar koks nors žemės pardavimas, ar šauktiniai, ar gėjų santokos, ar eutanazija, ar banditų šeimų ašaros, ar panašiai. Kai pasakai kažką, tai savo nuomonę natūralu, kad labai smarkiai traukia dėmesį. Ar gal geriau būtų patylėti kai kuriais tokiais kontroversiškais atvejais? Kodėl, kas truktelėjo už liežuvį įsivelti debatus apie gėjų santokas? Galbūt mane erzina, aš iš karto noriu pasakyti, kad aš nesiveliu į kalbas tas, kurioje aš negaliu nieko pasakyti. Ir būtų kvaila man veltis kažkur ten, kur po to aš faktų kažkokiu eičiau ir Google ieškočiau. Na, pavyzdžiui, apie Graikijos referendumą, kokia tavo nuomonė? Apie Graikijos referendumą. Nu, aš manau, kad aš turiu išlikti vėlgi, negaliu būti šališkas, nors kaip ir nuomonė yra tokia, kad mes iš savo kišenių mokėsime už Graikijos skolas. Bet vėlgi, tai taip nusprendė jų žmonės ir... Ir aišku, galima kalbėti apie tai, kad vis tik ar Europos Sąjunga turės kūrą ir parodys kūrą kažkokią, tai ar mes skolinsime pinigus iki tiek, kol ir ta šalis jaus... Tokio, tai gini graikus, ar kaip čia gaunasi? Ne, aš neginu graikų, bet aš nesakau, kad reikėtų teisti. Bet jis laikai dvi pusės. Ir aš negaliu būti šališkas šiuo atveju ir aš negaliu šnekėti tą temą, kurioje visiškai nesu įsigilinęs. Ir galiu šiek tiek
prisiliesti prie jos iš savo pusės, kad ką girdėjau, ką Antanas Guoga sako, kad mūsų pensininkų pensijos yra 3 kartus mažesnės negu Graikijos, kad Graikai verčiau jau leis savo visgi pasakyti ne, nei iš tikrųjų susimažinti kažkiek tai savo tų gaunamų pinigų ir paklusti kažkokiam tai vėlgi pasiūlymam Europos Sąjungos ar sankcijom. Nu, čia vėl redaktorius stabdo laidą, sako, kad apie tą Graikiją nelabai supranta klausytojai. Apie gėjus geriau pakalbėkim. Kas truktelėjo už liežuvio pasisakyti? Na, matai, aš pats esu gyvenęs Anglijoje nemažai ir vėlgi dirbęs teatro scenoje. Teatro scena Didžiojoje Britanijoje yra, na, joje apstu homoseksualių žmonių ir mano vieni iš geriausių tikriausiai draugų, su kuriais palaikau tikrai stiprius ryšius ir tikrai gerus santykius, yra homoseksualus ir čia nėra čia ko slėpti ir, sakant, labai faini, labai normalūs žmonės. Netgi man apie tai yra šiek tiek keblų šnekėti kaip apie kažkokį tai reiškinį. Kodėl aš turiu dabar sakyti, o tu turi homoseksualių draugų? Nu taip, turiu. Na, bet nepaisant to socialinėms. Žinai ką, turiu ir heteroseksualių draugų. Kiti kartais net nežino, kokie jų draugai. Kiti netgi nežino, kokie jų draugai. Bet kai mes pradame visą tai kažkaip tai labai utriruoti ir hiperbolizuoti ir sakyti, o dieve mano, homoseksualų žmogus, tai yra kažkokia anomalija, kažkas. Atsipeikėkit, jie gyveno, jie aplink mus buvo visą gyvenimą, jie yra lygiai tokie pats žmonės, kurie valgo grikių košę iš ryto, tik tai jie galbūt į lovą ar santykius palaiko su kitos orientacijos žmonėmis, bet kaip apie tai pradeda labai diskutuoti heteroseksualus žmogus, vat, kuris save stato visuomenėje kaip ypatingai heteroseksualų, kaip mačio, ir jis pradeda kalbėti apie gėjus. Tai man tada kyla klausimas labai didžiulis, ar iš tikrųjų, jeigu tau taip įdomu gėjų dalykai, ar tu pats iš tikrųjų esi toks heteroseksualus, kokiu tu save pateiki? Kam tu apie tai tada šneki ir kam tu vėliesi į tuos lovos reikalus? Kodėl tau ne tas pats? O tai kaip tau atrodo, kodėl laiko, na, žymus žmonės turintis tūkstančius sekėjų pasisakinėti tokiais klausimais, kur akivaizdu, kad, na, turėsi įdėk meilutytės nuotrauką, užrašyk didžiosiam raidėm Lietuva, Lietuva, sulauksi 140 tūkstančių laikų, sakys, va, puiku, įdėk ten kokį peizažą ir sakyk, gražu mūsų Lietuvoj, vėlgi visi sakys. O čia pasisako kas nors apie gėjus, arba ten kokie abortus. Kodėl tai daryti reikia? Nežinau. Čia irgi populiarumo gal siekimas kažkokio. Na, iš savo bokšto aš galiu pasakyti, kad aš galbūt labiau norėjau emocinis toksai jau buvo sukilimas, kai aš naršau internete ir visą savaitę po JAV, po įvykių JAV, po priėmimo jau to pataisimo ir kur buvo pripažinta vienalytė santoka, vienas ir tas pats žmogus, kuris visiškai ničnieko nenutokė apie homoseksualumą ir kuris save būtent stato kaip heteroseksualų mačio, vaikštant į vakarėlius su moterims skirtingom pastoviai, pradeda pasisakinėti to klausimu lyg toks kažkoks tai žinovas labai didelis. Ir visą savaitę jį žiniasklaida spausdina. Anas pasakė taip, anas patarė taip, jisai pasakė vėlgi taip. O jis galbūt mano, kad iš tikrųjų reiktų daryti taip. Kas tu po velnių esi toksai, kuris galėtų aiškinti arba pasakyti, kaip reikėtų daryti ar nereikėtų daryti, kai tu nič nieko toj temų nenusimanai. Ką aš ir sakau, ten, kur aš nemoku arba nežinau, ten aš ir nesiviliu, nes aš atrodysiu kaip paskutinis kvailys. Vat ir apie Graikiją tai pradėjom šnekėti, ir aš galiu kažką apriepom pasakyti, ką esu girdėjęs, aš per daug į tai nesigilinu, reikės pasigilinti. Bet diskutuoti jau šią temą su jumis, mėlėjai, kur jūs tikrai apie tai galbūt kiekvieną dieną skaito, žinot, domitės ir apie tai kalbat, aš negalėčiau, dėl to, kad aš būčiau
padėtas į vietą. Ir čia geras požiūris, iš tikrųjų, žmogaus, kuris jisai pripažįsta, kad žmogus negali viską išmanyti ir nebūtinai ir reikia, gali ir neskaityti apie tą graikį, jeigu tau nereikia. Bet kiek čia yra vaidybos šituose pasisakymuose? Aš manau, kad tai yra, norėjau nusikeikti, tai yra populizmas, tai yra ieškojimas. Bet žmonėms iš to nauda, aš suprantu, Vaidai, tavo versle, tau reikalingas dėmesys, ten, kad ateitų į tave pažiūrėti, net jeigu tu nemokėtum dainuoti, sakykime, ar ne. Bet vat ką kiti gauna iš to dėmesio, iš to pastojo savęs afišavimo, tai kad visi sako, žiūrėk, matėjo. Aš visiškai neįsivaizduoju, nes pavyzdžiui, man tai yra darbas, plus, jo, gerai, kad tu palėti iš tą temą, aš neįsivaizduoju, nes man tai yra darbas, aš iš to gaunu pinigus, aš uždirbu pinigus ir kitą kartą net, ne tokius jau ir mažus pinigus, gal ne pačius didžiausius. Lauro gatvėje negaliu namo pasistatyti. Bet ką kiti žmonės daro iš to? Gal jie galvoja, kad tai yra kažkokia tai investicija į ateitį. Bet jau čia iš to malonumo, kaip tu galvoji, pavyzdžiui. Moteris, aš suprantu, aš nenoriu pasirodyti seksistų, bet tikriausiai tai nuskambės kaip seksizmas. Moteris, suprantu, jos ieško dėmesiuko, gražaus, ten nuotraukytės, viskas labai, labai faina, gražu, kūno linijos. Okay, aš tą suprantu. O ko vyrai tai daro? Aš nežinau, kodėl jie ieško. Atrodo, kad kai kurie pasisakantys jau kaip ir gyvenime labai daug nuveikė ir jie jau ir savo lovį kažkokį tai turi, ir pamatus pasistatė, ir panašiai, ir pradeda rėkaut, peiktis. Neįsivaizduoju, kodėl. Laidoje bandėm suprasti, ar Vaidas Baumila yra populiarus, kad gerai dainuoja, ar gerai dainuoja todėl, kad populiarus. Geras, aš tokio klausimą irgi užklausiu vieno savo, kaip čia pasakyti, fano, tikriausiai, kuris parašė man žinutę. Kaip tu galvoji, ko jis ten paklausė, tu esi geras dainininkas, nes pasaulyje tu nesižymus. Ir tada aš jo klausimą atsakiau, ar visi geri dainininkai ar visi žymus dainininkai yra geri. Na, ar visų Nobelio premijų laureatų mes pavardėsime. Tikėkime, kad jeigu jums nedavė Dievas balso išvaizdos ar klausos, tai bent jau klausydami, ką Vaidas sako ir kokius patarimus duoda, bent jau galėsit apsimesti, esant neblogais dainininkais. Čia buvo laida Aukšta klasė. Dėkojame klausytojams. Susitiksime kitą savaitę. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.